Sveiki, esu Urtė Šveiterienė, kosmetologė ir profesijos mokytoja iš Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro. Šiandieną jums noriu parodyti, kaip taisyklingai nusivalyti makiažą namuose ir kaip taisyklingai užsitepti kosmetinės priemonės. Visų pirma, reikėtų susirišti plaukus arba užsidėti plaukų juostą, kad plaukai jums netrukdytų, kuomet atliksite veido makiažo nuvalymą. Visada rekomenduoju visų pirma susidrėkinti savo blakstienas, kurios yra padažytos blakstienų tušu, vandeniu, tiesiog pirštų galiukai sudrėkinti, kad blakstienų tušas atmirktų ir po to nereikėtų tampyti paakių odos ir galėtumėt gražiai nuvalyti akių makiažą. Visada rekomenduoju prieš atliekant veido odos nuvalymą išsivalyti dantis, naudoti burnos skalavimo skystį ir panašiai, todėl kad kada nuvalot veido odą, oda lieka be kosmetikos priemonių, oda gali dirginti tiek pastą su fluoru, tiek burnos skalavimo skystis. Todėl visą šitą procedūrą reikėtų atlikti prieš veido odos makiažo nuvalymą. Akių makiažo nuvalymui bei jeigu naudojate makiažą kasdien, makiažo pagrindą, blakstienų tušą, skaistalus, lūpdažį ir taip toliau, rekomenduoju naudoti micelinį vandenį. Su miceliniu vandeniu nuvalome veido odos makiažą, micelinis vanduo labai gerai suriša riebaluose tirpius produktus ir jau tuomet keliauti prie odos prausimo. Visada rekomenduoju pirma su akių makiažo valikliu arba miceliniu vandeniu sudrėkinti blakstienas. Uždėti tiesiog vatos diskelius ir sudrėkinti blakstienas su suvilgytais vatos diskeliais miceliniu vandeniu arba akių makiažo valikliu. Tuomet, kad netampyti jautrios paakių odos, valant akių makiažą, blakstienų tušą, rekomenduoju taip pat miceliniu vandeniu arba akių makiažo valikliu suvilgyti vatos pagaliuką ir tuomet prilaikant vatos diskelį po akimi valyti vatos pagaliuku blakstienas. Tam, kad netampyti jautrios paakių odos, kuomet nuvalote blakstienų tušą su vatos pagaliuku, tuomet prilaikote išorinę akies kampą ir pervalote su tuo pačiu vatos diskeliu viršutinį voką nuo vidinio akies kampo link išorinio, apatinį akies voką nuo išorinio kampo link vidinio. Darome tokį ratelį ir pervalome likusi akių makiažo likučius. Taip pat miceliniu vandeniu galite ir nuvalyti lūpų makiažą, taip pat prilaikant lūpų kamputį. Jeigu veido odą esate pastepusi makiažo pagrindu, tuomet rekomenduoju naudoti micelinį vandenį tam, kad jį nuvalyti ir tuomet keliauti prie veido odos prausimo. Veido odą valome nuo veido vidurio į šonus pagal masažinės linijas, kad netampyti veido odos. Visi judesiai švelnus ir keliauja nuo veido vidurio link veido šonų. Kaklą valome nuo apačios į viršų. Kuomet nuvalome makiažą miceliniu vandeniu, tuomet naudojame veido prausimosi priemonę. Veido prausimosi priemonę naudojame pagal jūsų odos tipą. Sausoms odoms rekomenduoju naudoti pienelį arba švelnų gelį prausimosi. Jeigu yra riebi oda, tuomet rekomenduoju naudoti arba prausimosi putas arba specialų gelinį veido odos prausiklį. Pasiskirstame veido odos prausimosi priemonę tarp pirštų. Ir švelniais masažiniais sukamaisiais judesiais parskirstome visą makiažo prausimosi priemonę ant veido. Stengiamės odos netampyti, stengiamės atlikti judesius švelniai pagal masažinės liniją. Tuomet nuplauname visą prausimosi priemonę ir veidą su švariu vandeniu. Nuplovus vandeniu veido odos prausimosi priemonę, tuomet nusausiname veido odą arba rankšluošiu arba vienkartinę servetėlę. Jeigu turite problematišką veido odą, turite odos bėrimų ir panašiai, rekomenduoju naudoti vienkartinės popierinės servetėlės veido odos nusausinimui, kadangi rankšluostyje gali kauptis bakterijos, nešvarumai, kurie gali sukelti odos problemų.
Nusausinus veido odą popierinė servetėlė arba rankšluošiu, tuomet tonizuojame veido odą losionu arba toniku. Tonikas arba losionas reikalingas tam, kad atkurti veido odos natūralų odos pH ir paruošti veido odą kitoms kosmetinėms priemonėms, kurias tepsite ant veido odos. Toniką galite tepti arba taip pat užpylusios ant vatos diskelio ir pervalyti veido odą vatos diskeliu su vilgytu toniku, arba galite veido odos toniką užsipurkšti ant delno ir pasiskirstyti ant viso veido tiesiog rankomis. Likučius įtapšnojame į veido odą švelniais tapšnojamais įsidėsiais. Dabar veido oda paruošta jūsų visoms tepamoms kosmetinėms priemonėms. Kad veido odos priežiūra būtų pilna vertė, rekomenduoju naudoti veido odos serumą pagal odos būklę. Jeigu jūsų oda yra sausa, rekomenduoju drėkinamąjį serumą. Jeigu jūsų oda mišri, problematiška, rekomenduoju serumą nuo spuogų. Jeigu jūsų oda brandi, rekomenduoju regeneracinį stiprų drėkinantį serumą nuo raukšlių. Jeigu jūsų veido odos serumas yra su pipete, rekomenduoju su ja neliesti veido odos, kad po to, kada pipetę grąžinsite į buteliuką, tenais nesidaugintų bakterijos, kurios buvo ant jūsų odos. O rekomenduoju veido serumą įsipilti į delną ir pasiskirstyti jį ant veido. Serumą taip pat tepame lengvais masažiniais judesiais. Kaktą rekomenduoju tepti nuo antakių linijos link plaukų augimo linijos bei nuo vidurio į šonus. Skruostus nuo veido vidurio į šonus ir taip pat nepamirštame kaklo. Serumo likučius švelniai tapšnojame į odą. Tuomet naudojame paakių kremą. Paakių kremą visada rekomenduoju naudoti specialų skirtą paakių odai, kadangi paakių oda yra žymiai plonesnė, jautresnė ir jai reikalinga ypatinga priežiūra. Todėl rekomenduoju rinkti specialų skirtą kremą paakių odai. Labai svarbus dalykas, jeigu jūsų veido kremai yra be dozatoriaus, rekomenduoju neimti kremo pirštais iš kremo buteliuko, o naudoti specialią plastikinę arba medinę mentelę, tam, kad nepatektų į jūsų veido odos priežiūros priemonę bakterijų. Paakių kremą pasiskirstome ant apatinio voko ir bevardžių pirštų lengvai įtapšnoti į paakių odą. Tuomet, prilaikant vienos akies išorinį kampą, su bevardžiu pirštu braukiame ratuku apatinį akies voką nuo išorinio akies kampo link vidinio, viršutinį akies voką nuo vidinio akies kampo link išorinio. Ta patį pakartojame ir su kita akimi. Kuomet pasiskirstėte paakių kremą, tuomet galite tepti veido odos priežiūros produktą. Veido odos kremą taip pat pasiskirstome tarp pirštų ir taip pat švelniais masažiniais judesiais įmasažuojame į veido odą. Keletą minučių rekomenduoju pamasažuoti veido odą, suaktyvinti jos kraujotaką ir padėti priemonį įsigerti į veido odą. Jeigu tai yra vakarinė veido odos priežiūros rutina, tuomet rekomenduoju užbaigti lūpų balzamu ir taip sudrėkinti ir lūpų odą, kuri po nakties bus suminkštėjusi, sudrėkinta ir atgaivinta. Mūsų vakaro rutina baigta. Galime eiti miegoti švaria oda ir po nakties atsikelsite su skaisčia, pailsėjusia, pridrėkinta veido oda. Ryte atsikėlę mes kartojame tą pačią rutiną, tik tai galime nenaudoti veido odos prausimosi, bei kadangi mes atsikeliame jau be makiažo priemonių ryte, tai micelinio vandens mums taip pat nereikėtų naudoti. Tuomet mes naudojame tik tai vandenį, nusiplauname veido odą vandeniu, nusausiname veido odą, tonizuojame toniku,
tepame veido odos serumą, paakių kremą ir veido kremą. Ir tuomet, palaukus kelias minutes, kada įsigers visi veido odos priežiūros produktai, galime tepti makiažą. Tikiuosi, kad šie veido odos priežiūros patarimai jums bus naudingi tam, kad galėtume džiaugtis savo gražia spindinčia veido odą.